that was very special. Thank you so much. Tai buvo labai ypatinga, ačiū Jums labai. And there's very many precious people here tonight Ir yra čia labai daug brangių žmonių šį vakarą, that we'll take with us back in our hearts. kurie bus kartu su mumis mūsų širdyse. And we have a great heritage being Christians, don't we? Ir mes turime didelį paveldą, būdami krikščionėmis, ar ne? Because our life Nes mūsų gyvenimas, does not consist jisai nesusideda of the natural things around us. iš natūralių dalykų, kurie mus supa. Our life does not consist of things that are made up in time only. Mūsų gyvenimas nesusideda iš dalykų, kurie yra tik tais laike. Although we experience very many precious things in time. Nors mes patiriame labai daug brangių dalykų We su experience laiku. friends. Mes patiriam draugus, We experience the love of the brethren. taip pat brolių meilę. We experience a rich life as Christians. Ir taip pat mes patiriame tokį apstų gyvenimą kaip krikščionės. And this has been really, such a dynamic time here in Klaipėda. Ir tai buvo labai dinamiškas laikas čia Klaipėdoje. What God is not just done, but what He is doing. Ir ne tik, ką Dievas padarė, bet tai, ką Jisai daro. And you are a testimony of that. Ir jūs esate viso to liudijimas Of Christ's work, Kristaus darbo of His love. ir jo meilės liudijimas. You know, one thing that I always desire, Ir vienas dalykas, kurio aš visada trokštu, when people look kuomet žmonės at our church, žvelgia į mūsų bažnyčią, they say, those people love Jesus. jie sako, kad tie žmonės myli Jėzų And they love souls. ir jie myli sielas, They love one another. jie myli vienas kitą. And I see that. Ir aš tai matau, I see that. aš tai matau. And that's a wonderful thing. Ir tai yra nuostabus dalykas. That's wonderful. That's what Jesus desires, isn't it? Ir to trokšta Jėzus, ar ne? Because when you're just reflecting what is in you. Nes jūs atspindite tai, kas yra jumise. That's what the glory of God is. Tai ir yra Dievo šlovė. Ever wonder what glory means? What it means? Ką reiškia šlovė? It just means reflecting Tai tiesiog reiškia atspindėti that which comes from God. tai, kas ateina iš Dievo. The glory of God is reflected through you Ir Dievo šlovė atspindima per jūs. when we yield to Him, Kuomet mes artinamės prie we jo, yield to His Spirit, kuomet mes atsiduodame jo we dvasiai, yield to His Word, atsiduodame jo žodžiui. we give Him the right in our life, Ir mes suteikiame jam teisę mūsų we gyvenime. abide in Him, Mes pasiliekame jame. and then God can do what He wants in our life. Ir tuomet Dievas gali daryti, ką Jisai nori mūsų gyvenime. You see, Christianity is really not so difficult. Ir matote, krikščionybė nėra tokia sunki. It's impossible Bet tai yra neįmanoma for our flesh. mūsų kūnui. It's impossible. Tai yra It neįmanoma. is hard Tai yra sunku. if I try to perform it in my flesh. Jeigu aš bandau tai daryti savo It kūnu, is heavy. tai yra sunku. It's just one more problem for my flesh to perform, Tai yra dar viena problema mano kūnui, kad tai padaryti. right? Ar ne? One more problem Dar viena problema for the natural man. That's why religion natūraliam žmogui. Štai kodėl religija is such a dead end. yra tokia mirusi, jos galas. It has no outlet. It's just dead. Joje nėra išeities, ten viskas yra mirę. The relationship that the Christian has with Jesus, Bet santykiai, kuriuos krikščionis turi su Jėzumi, it's life. tame yra gyvenimas. In Hebrews chapter 12, Ir Hebrajams 12 skyriui, I'm not going to speak long. aš nekalbėsiu ilgai, It's just want to be sensitive to God. aš noriu būti jautrus Dievui. But in verse 2, Antroje eilutėje it says, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, in verse 2. Antra eilutė sako, žiūrėdami į mūsų tikėjimo pradininką ir atbaigėją Jėzų. Who for the joy that was set before him endured the cross, Jis vietoj savo priderančio džiaugsmo, despising the shame, and is set down
Nepaisydamas gėdos, at the right hand of the throne of God. iškentėjo kryžių ir atsisėdo Dievo sosto dešinėje. Consider him Apsvarstykite, that endured such contradiction of sinners, kaip jis iškentė nuo nusidėjėlių tokį priešiškumą, lest you be wearied and faint in your minds. kad nepailstumėte ir nesuglebtumėte savo sielomis. You know what the key is to our Christian walk with God? Ir žinote, kokia yra esmė mūsų krikščioniškame gyvenime su Dievu? It's looking to him. Yra žvelgti į jį. It's looking to him. Yra žvelgti į jį.